Taigi sveiki draugai, ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio tiesioginė ir perkeltinė prasme, iš laidelės tiem, kurie turi galvą ir savo galvą naudojasi pagal tiesioginę paskirtį, tai yra galvoja. Jūs nenustebkite, kad aš taip atrodau, kai klarašio jau nėra, aš visą savo išvaizdą noriu parodyti, aš noriu atostogų. O ir proga atostogauti yra, šioji laidelė yra 100-oji iš savo varpinės laidelė. Ir naudodamasi savo tarnybinę padėtimį, ir patirtimi, aš vis dėlto norėčiau papasakoti porą dalykų iš savo varpinės. Nes analitika parodo, kad iš tikrųjų tai, ką mes įsivaizdavom pradėdami šį projektą 2016 metais, ne viskas buvo taip, kaip mes galvojom. 2016 metais buvo teigiama, kad jūs pradedat tokį projektą, kolegos teigia pažįstami, kurį žiūrės vyresnio amžiaus žmonės, pasirodo nieko panašaus. Aš stebiuos, kad mūsų pagrindinė auditorija tai yra 24-35 metų jaunimas, brandusis jaunimas, kuris jau netiki valdišką oficiozinę propagandą ir nori sužinot kažką daugiau, ieškot kažką daugiau. Tai yra fantastika. Antras dalykas, kuris mane didžiai nustebino, tai yra mūsų emigrantai. Pas mus yra kartais komentaruose gali skaityti, kad jie išvažiavo ten, kad ten dirbs statybose, ten, nežinau, dovanokit dar tokių būna, užpakalį valyt. Ir jiems nieko neįdomu. Nieko panašaus. 10-dalis auditorijos iš savo varpinės. Tai yra žmonės iš Jungtinės karalystės. Ir iš kitų valstybių buvo net labai egzotiškų. Ten iš Nauru buvo du apsilankimai. Bet, nu, jie tiesiog, matyt, net nesuprato, apie ką mes kalbame. Nes, nu, akivaizdu, kad ten nebuvo lietuviai. Kas blogai? Blogai yra tai, kad mes virstam vyrų vienuolynų. Mielos moteris, jūs čia kelios esat pastovios žiūrovės, nu, pasiūlykit kokią temą, nu, kaip mums sumoteriškėtų. Aš turiu omeny sumoteriškėtų auditų, tai yra temų prasme, ne kaip nors kitaip. Kaip nors kitaip, čia ne mūsų profilis. Vėlgi, kas yra labai ir labai džiugu. Džiugu yra tai, kad jūs labai pastabus žiūrovai. Ir jeigu kažkur tai netyčia, pasakoma, nu, kokia nors klaidelė, kalbos klaidelė atsiranda, jūs visiems tai pamatysit, jūs šaunuoliai. Kas irgi džiugino, mums teigia, kad laidos turi būti iki 3, 4, 5 minučių, internetų laidų ilgų nieks nežiūri. Žiūri, gerbėmėjai, jūs žiūrit pilnais laidas, 45 minučių, jeigu būna trukmės. Jūs žiūrit ir procentas yra labai aukštas. Yra opinija. Ta, kuri teigia, kad mes bukėjame. Nebukėjame mes. Tiesiog per daug medžiagos protingos yra pateikiama. Ir mes stengsimės bent jau kiek galėdami šitą spragą užpildyti protingų, rimtų laidų. Taigi, šiandien 100-oji laida. 100-oji laida apie pačią laidą gavosi. Džiugu, kad jūs esat. Keliaujam mes šiek tiek atostogausim mes tikrai ne ilsėdamėsi, mes atostogausim šiek tiek tą laidos formatą galbūt, galvodami kaip pakeist, paįdomint, paįvairint, o jūs rašykit, ką jūs norit pamatyti, ką jūs norit išgirst ir be abejo, būkit geri, o šiuo atveju tai jau didžiulis prašymas. Dalinkitės aktyviau, nes dabar viena iš galimybių tai yra dalintis Facebook'e, ji darosi vis sudėtingesnė ir sudėtingesnė, jeigu jūs nepadėsit mums, mes nepasieksim kitų žiūrovų. Taigi, iki kito karto, mes jūs mylim, gerbiam ir iki naujo sezono.